Labą. Šiandien turime gražią progą pavalgyti skanų desertą ir šiandien ragausime įprastą produktą su neįprastu. Įprastas tai bus ledai, geri kokybiški ledai. Šiuo atveju mes paimsime tiramisu ledus ir tam, kad juos kažkaip kitaip pakeisti, išpildyti skoniais, papildyti kažkokiais netikėtais ingredientais, mes juos ragausime su kavos sirupu ir su lazdyno riešutų pralinu. O patį praliną pagardinsim Madagaskaro pipirais ir dūminė druska. Taigi, pradžioje padarykime sirupą. Sirupui naudosime gerą kavą, espreso. Aš pasėmiau didelį puodelį, kaip matot, espreso. Susipilu į puodą. Taip. Ir lygiagrečiai įpilsiu sirupą. Cukranendrių sirupo, kurį naudojame arba kulinarijoje, arba tam tikrų gėrimų gamybai. Tai yra skaidrus sirupas, kurį mes pilame irgi, dalį pilame į puodą. Ir dabar paprasčiausiai visam šitam kiekiui leisim nugaruoti iki sirupo, iki skysto medaus konsistencijos. Tas mums užims kokių 10-15 minučių ant mažos ugnies, minimaliai. Atkreipkite dėmesį, kad daugiau jokio cukraus nieko nedėjau, nes pats sirupas, kurį pylėme, permatomas cukranendrių sirupas teisirys yra saldus, bet jeigu yra noro pakeisti šiek tiek spalvą arba įtakoti dar skonių, tai galima įdėti medaus, galima įdėti skoninio medaus, aviečių, čiobrelių, mėtų, galima net pagalvoti apie šlakelį romo galbūt. Bet mes šiuo atveju imsime gryną produktą, taigi, verdant sirupą. Taigi, mūsų sirupas nuvirė, jis yra paruoštas, akivaizdžiai matosi, kad yra sutirštėjęs. Ir dabar pasiruošime patį praliną. Mums reikia keptuvės. Tada Moskovado cukraus, rudo cukraus, bet aš naudoju šiek tiek sudėtingesnį Moskovado. Jis yra dar mažiau valytas negu rudasis ir labai kvapnus. Mūsų gaminiui duos labai gerą aromatą. Tada lazdynų riešutai. Paprasti valyti geri lazdynų riešutai, kurie gali būti smulkinti, gali būti nesmulkinti. Mes vis tiek dar mūsų praliną smulkinsime eigoje. Tada skoniui, kaip minėjau, Madagaskaro pipirai. Jie yra šiek tiek mažesni negu mūsų klasikiniai įprasti juodi pipirai teličerio, bet jie yra labiau kvapnus ir mažiau aitrus. Ir dūminė druska. Šiek tiek ten, kur naudoju cukrų, aš visuomet naudoju šiek tiek druskos ir šiuo atveju yra neišimtis, mes naudosime rudą cukrų, bet dūminė druska tam, kad aromatas būtų dar sudėtingesnis. Taigi, iš karto į keptuvę dedam cukrų. Kaitrą pasirenkam pačią mažiausią, nes cukrus turi įprotį degti ir tai greitai. Tada beriame lazdyno riešutus. Riešutai iš tikrųjų tinka bet kokie. Makadamijos, graikiniai, jo lazdyno, pinijų nežinau, ar tai būtų skanu, kešių, pavyzdžiui, irgi labai gerai. Kadangi cukrus po truputį pradėjo lydytis, galima berti pipirus. Pipirų aš beriu daug, nes, kaip minėjau, jie yra ne tiek aštrus, kiek kvapnus. Porą trejetą žiupsnių. Ir jų aš nesmulkinu, jie po to eigoje, dar matysime, kaip mes juos smulkiname. Taip, atsiranda degimo procesas, atsiranda lengvi dūmai, bet tai to mes neišvengsime, nes tai yra cukrus, rudas cukrus. Mūsų tikslas yra, kad visi ingredientai kartu užkaistų. Cukrus pradėtų lengvai lydytis, pipirai, kai įkaista, irgi išskiria savo daug eterinių aliejų, riešutai pagavę karščio taipogi atsiveria visai kitaip aromatu. Ir dabar dar, kai lydosi, galima dar druską. Irgi lengvą žiupsnį.
Ir dabar, kai mūsų visi ingredientai apsivėlė cukrumi, pipirais, druska ir įkaito, mes juos dar truputėlį pakaitinsime ir nuimsime nuo kaitros ir atidėsime tam, kad truputį jie atšaltų. Idealiausia būtų suberti ant pergamentinio popieriaus, ką mes ir padarysim. Maišom pastoviai, nes gausim sudegusi produktą momentaliai, jeigu tik tai praleisim. Taip, žiūrėkit. Va dabar matome mūsų karamelę. Apsivėlė riešutai, viskas gerai. Taip, dabar išjungiam kaitrą ir pasiruošim popierių. Ir išberiam riešutus. Dabar jie yra labai karšti. Štai. Galima dėti į šaldytuvą, bet labai trumpam laikui. Bet jeigu paliksime kambario temperatūrai pusę valandos, jie pakankamai atvės. Taigi, laukiam. Riešutai atvėso. Dabar, kaip matote, jie yra tokie karameliniai, gan traškūs, lūžtantis. Mes juos dėsime į smulkintuvo indą. Būtinai 2 peiliai. Ir smulkinsime. Dabar dėl smulkinimo dydžio yra keli variantai. Frakciją galite pasirinkti patys, nuo ryžio dydžio iki maltos kavos. Tai kuom stipresnis smulkintuvas, kuom ilgiau smulkinsit, tuom smulkesnę frakciją gausit. Vienintelė yra pastaba, kad jeigu perlaikys per ilgai, tai riešutai pradės išskirti aliejų ir jau gausit nebe birius miltelius, bet miltelius, kurie linkę bus užšokti į gumuliukus, kadangi išsiskiria riebalai, nebeduos birėjimo. Tai va, atkreipkite dėmesį. Kągi, nešam smulkint. Štai ką gavom. Susmulkinom ir gavome štai tokią trupinių dydžio ir trupinių tankumo, tokius kaip, nežinau, džiūvėsėliai, kaip smulkintos duonos kažkoks gaminys. Pagal savo tekstūrą kažko primena sumaltą meduolį. Pagal aromatiką beje irgi. Taigi turime mūsų riešutų praliną, turime nugarintą kavos sirupą. Matot, konsistencija yra gan tiršta. Ir bandysim patiekti mūsų ledus. Tam reikalui pasirinkau baltą indą, kadangi labai daug tamsių ingredientų, tai manau, kad žaisim ant kontrasto. Paimsime ledus, nedidelį indelį, G7, geri kokybiški itališki ledai, kaip minėjau, tiramisu ledai. Imsim šaukštą ledų. Štai taip. Tada sirupo, labai nedaug, bet tam, kad padengtų ledus ir apsiveltų mūsų pralinas. Taip. Truputį pralino. Bendras derinys skonio bus labai geras, nes ledai yra saldus, pralinas yra aštrus. Į aštrumą, sakykim taip, ne? Sirupas yra karčiai saldus. Orą šilauogių bendram vaizdui. Taigi, štai toksai galbūt net žiemiškas, sotesnis, saldesnis desertas, klasikiniai ledai ir truputėlį skonio nuo savęs, kuriuo pabandėm juos pakeisti ir padaryti įdomesniais. Pagaukim!